Tėvams šitas amžius dažnai yra labai jautrus, nes nuo 2 iki 3 metų keičiasi visas vaikas. Jis ne tik pradeda daugiau kalbėti, jis kitaip juda, kitaip žaidžia, kitaip sprendžia problemas, kitaip reaguoja į kitus vaikus, kitaip rodo savo norus ir supranta prašymus. Ir vis aiškiau tampa atskiru žmogumi su savo noriu, nenoriu, aš pats. Todėl šiandien kalbėsime apie visą vaiko raidą nuo 2 iki 3 metų. Ir padalinau šį laikotarpį į 2 dalis – nuo 24 iki 30 mėnesių ir nuo 30 iki 36 mėnesių. Kodėl? Todėl, kad 2 metų vaikas ir beveik 3 metų vaikas jau nebėra tas pats vaikas. Per šiuos metus įvyksta labai didelis šuolis. Ir trumpai apžvelgsime tas raidos normas, tik iš karto pasakau, kad raidos normos nėra tam, kad vaiką įspraustumėte į lentelę. Tai nėra kažkoks tai sąrašas, pagal kurį vakare turim susižymėti varneles ir nuspręsti, aha, čia gerai, o čia blogai. Raidos normos iš tikrųjų reikalingos tam, kad suprastumėm bendrą kryptį. Ar, vaikas juda nors kažkiek pirmin, ar kažkurioje srityje galbūt užstrigo ir jam jau reikia padėti. Ir į raidos normas siūlau žiūrėti kaip į tokią vaiko kelionę, kai iš taško A į tašką B galima nuvažiuoti skirtingais keliais. Todėl ir kiekvienas vaikas iki to paties galutinio taško keliauja savo keliu. Vienas gali varyti ten greitkeliu greitai, beveik nesustodamas, o kitas renkasi lėtesnį kelią. Jisai, tarsi sustoja kiekvienoje stotelėje, išlipa, pamankština kojas, pasidairo po aplinkybės ale, tada vėl sėda ir vėl važiuoja toliau. Todėl raidos gairės mums padeda pamatyti, ar vaikas vis dar telpa į tam amžiui būdingas ribas ir kurioje vietoje jis yra. Ten arčiau žemesnės ribos, maždaug kažkur tai per vidurį, ar yra arčiau aukštesnės ribos, o gal net lenkia. Tik tiek. Ir net jeigu vaikas yra arčiau tos žemesnės ribos normos, tai visiškai nieko nereiškia. Nereiškia, kad jis kažkoks dabar atsilikėlis. Kai lyginame savo vaiką su kitu vaiku, jūs juk nežinote visos to kito vaiko istorijos. Galbūt jisai niekada nesirgo, jo superinė imuninė sistema, ji labai stipri. O dabar prisiminkite savo vaiką, galbūt jo gimimas buvo sudėtingesnis, gal jis gimė, buvo atliktas cezario pjūvis, gal gimė 36, tarkim, savaitę, galbūt užsitęsusi kūdikystės gelta. Yra iš tikrųjų daugybė veiksnių, kurie galėjo turėti įtakos tam, kad šiuo metu vaikas yra arčiau žemesnės raidos ribos. Jis pastrigo, bet vaikas juk auga, vystosi, prisitaiko ir tai visiškai nereiškia, kad jis savo bendramžių nepasivys. O gal priežastys daug paprastesnės. Gal jūs tuo metu buvote labai užsiėmę ir neturėjote galimybės tiek daug laiko skirti bendrom veiklom su savo vaiku, kiek, pavyzdžiui, kita šeima. Gal vaikas patyrė daug streso, jis anksčiau pradėjo lankytis į darželį, keitėsi jo aplinka. Todėl kartais tos raidos gairės ir padeda mums sustoti ir pagalvoti, aha, mano vaikas dabar jau yra pagal lentelę žemesnėj vietoj. Gal jau reikėtų šiek tiek susiimti, daugiau dėmesio skirti, ten kažkokiai tai sričiai, prisėsti su vaiku ir padirbėti. Ir kartais tik tiek ir tai reikia, kad po kurio laiko vaikas jau būtų ties vidurinė riba, o gal net ir arčiau aukštesnės. Ir pradėkime nuo to pirmojo laikotarpio, nuo 24 iki 30 mėnesių. Pateiksiu žemiausias gairės, nes jei vaikas kažko nedaro, vadinasi, jis neatitinka savo amžiaus. Va čia yra svarbu. Pirmiausia, žiūrėkime į stambiąją motoriką. Apie 2 metus vaikas dažniausiai jau eina išlaikydamas pusiausvyrą. Spiria kamuolį koją ir tuo metu nenugriūva. Lipdamas laiptais aukštyn jau gali nesilaikyti už turėklų, leisdamasis žemyn dar laikosi. Užlipa 3 koplytėlių skersiniais.
O artėjant prie 30 mėnesių atsiranda ir daugiau tokios koordinacijos, vaikas gali jau šokinėti abiem kojom, gali peržengti arba bent jau bando per kliūtį, gali bėgti, apsisukti, keisti staigiai kryptį. Kodėl tai yra svarbu? Ne todėl, kad stambioji motorika ten kažkaip tai tiesiogiai lavina kalbą. Taip sakyti būtų per paprasta. Judėdamas vaikas mokosi planuoti veiksmą, pajausti savo kūną, išlaikyti pusiausvyrą ir netgi derinti judesius, pereiti nuo vieno veiksmo prie kito. Kalbėjimas taip pat yra judesių planavimas, tik tais toks labai smulkus ir greitas, ar ne, lūpos, liežuvis, ten žandikaulis, kvėpavimas ir balsas, jie visi turi susiderinti į vieną seką. Todėl motorika ir kalba gali būti susijusios per bendrus planavimo, koordinacijos, sekos išlaikymo mechanizmus. Bet žinokit, vien bėgiojimas, ten baseinas ar sportas vaiko savaime neprakalbins. Toliau žiūrėkime, smulkioji motorika. Nuo 24 iki 30 mėnesių vaikas vis aktyviau naudoja rankas. Jis verčia knygos puslapius, nusimauna kai kurios paprastus drabužius, ten kojines, batus, kelnes su gumele, atsigtą striukę, meta teniso kamuoliuką pakėlęs ranką virš galvos. Savarankiškai valgo su šaukštu, ten brūko brūkšnius, va taip, bando nupiešti liniją, jeigu parodome mes kažkokį tai pavyzdį. Iš šalies tai atrodo kaip paprasti tokie buities dalykai, bet jie yra iš tikrųjų labai svarbus. Nes kai vaikas verčia lapą po vieną, jis turi atskirti vieną lapą nuo kito, laikyti knygą ir kontroliuoti pirštus. Kai piešia, jisai mato, kad jo rankos judesys kažkokį tai ženklą palieka. Tai svarbu ne tik rankai, tai svarbu viskam ir dėmesiui, akės rankos koordinacijai, veiksmų sekai, savarankiškumui. Toliau, pažintinė raida. Nuo 24 iki 30 mėnesių vaikas vis aiškiau supranta, kad daiktai turi paskirtį. Jis žino, kad užlipęs ant taburetės gali pasiekti daiktą. Žino, kad daiktelį galima užsukti ir atsukti. Gali jau įvykdyti 2 žingsnių prašymą. Pavyzdžiui, padėk mašiną ir uždaryk duris. Pradeda atpažinti bent vieną spalvą, gali parodyti pažįstamus daiktus knygoje, supranta paprastus skirtumus. Didelis ten mažas, viduje ar lauke, aukštai, žemai, ypač jei šie žodžiai nuolat kartojami kasdienybėje. Gali rūšiuoti didelį mažą, gali rūšiuoti 2 spalvas, 2 geometrinės skirtingas figūras. Ir čia yra labai svarbus momentas, pažintinė raida nėra atskirta nuo kalbos. Kai vaikas supranta, kad daiktas turi kažkokią tai savo funkciją, kad veiksmas turi pasekmę, kad vienas daiktas gali būti panašus į kitą, jis kūrė galvoje reikšmės. O žodžiai atsiranda ne kažkokioj tuščioj vietoj. Žodis, pavyzdžiui, šaukštas, vaikui turi prasmę tada, kai jisai žino, ką su to šaukštu darome. Ar ten žodis atidaryk turi prasmę tada, kai vaikas daug kartų ir matė, kaip arba pats bandė atidaryti ir uždaryti duris. Toliau, žaidimas. Žaidimas nuo 24 iki 30 mėnesių pamažu pereina nuo paprasto kažkokio daiktų mėtymo, daužymo, kraustimo prie prasmingų veiksmų. Vaikas jau gali maitinti lėlę, paguldo meškiuką pamiegoti, stumdo mašiną, ten pila arbatą, šukuoja lėlę, skambina telefonu ir taip toliau. O artėjant prie 30 mėnesių žaidime jau gali atsirasti ir mažos veiksmų grandinės. Ten tarkim meška atsisėdo, gavo valgyti, ten atsigėrė, paskui nuėjo miegoti. Kodėl tai svarbu? Nes būtent žaidimo pobūdis parodo, kaip vaikas mąsto. Jeigu vaikas lėlę maitina, tarkim kaladėlę, tarsi tai būtų valgoma, jis jau pradeda naudoti daiktą simboliškai. Tai labai yra svarbus žingsnis, nes žodis irgi yra simbolis. Todėl simbolinis žaidimas ir kalba vystosi tiesiog paraleliai, labai arti vienas šalia kito.
Toliau, socialinė ir emocinė raida. Šiame amžiuje taip pat labai stipriai keičiasi, vaikas vis dažniau jau žaidžia šalia kitų vaikų, kartais netgi įsitraukia į kažkokią tai bendrą veiklą, pradeda rodyti, ką moka, žiūrėk į mane. Kartu labai stiprėja savarankiškumo poreikis. Vaikas nori pats lipti, pats valgyti, pats pasirinkti kažką, pats nusimauti batus. Ir kai tai nepavyksta, jis gali labai greitai supykti, ten griūti ant grindų, rėkti, maskatuoti rankom, verkti. Tai tiesiog nėra kažkoks tai blogas elgesys, reikia tą suprasti. Dažnai tai reiškia, kad noras jau toks didelis, o kalba ir savikontrolė dar tiesiog yra per silpni. Vaikas gali rėkti ne todėl, kad nori atkreipti dėmesį ar ten manipuliuoti kitais, o todėl, kad jam tiesiog nepavyko pasakyti, ko jisai šiuo momentu nori. Jis ten nori mėlyno puodelio, bet moka pasakyti tik no. Nori, kad padėtumėte, bet dar neišeina žodis padėk. Kai padedame vaikui įvardinti emociją, ar nori ten, tu pyksti, arba nori dar, reikia padėti, mes ne tik raminame, bet ir pateikiame vaikui kalbos modelį. Apie komunikaciją. Nuo 24 iki 30 mėnesių vaikas jau turėtų vis daugiau naudoti bendravimą ne tik savo poreikiui patenkinti, bet ir dalinimuisi. Jis kviečia, atneša parodyti, prašo, protestuoja, kviečia žaisti. Kartais jau pats atkreipia dėmesį, žiūrėk, jis pradeda suprasti, kad žodžiai gali pakeisti suaugusiojo elgesį. Pavyzdžiui, jis pasakė ten diok ir gavo. Pasakė de, ten kažką tai ir veikla tęsiasi. Pasakė ne ir suaugęs sustojo. Tai labai svarbus perėjimas yra nuo to gesto prie žodžio. Jeigu vaikas rodo pirštu ir žiūri į jūs ir laukia reakcijos, jis jau kuria bendrą dėmesį. O bendras dėmesys yra vienas iš svarbiausių ankstyvos kalbos atramų. Jeigu vaikas nori, kad jūs pamatytumėte tai, ką jis mato, jis jau kviečia jūs į savo pasaulį. Na, o dabar kalbos supratimas. Ir kalbos supratimas šiame etape turi būti gerokai platesnis nei kalbėjimas. Tai yra labai svarbu. Vaikas gali pasakyti ten keliasdešimt ar kelis šimtus žodžių, bet suprasti dažniausiai turi daug daugiau. Supratimas beveik visada eina priekyje tarimo. Vaikas supranta kasdienius prašymus, ten pavadinimus daiktų, veiksmus, kūno dalis, kažkokius tai paprastus klausimus, kur yra, kas čia, paliepimus, duok, atnešk, padėk, ten, uždaryk. Jeigu vaikas daug kalba pats savo, bet sunkiai supranta, ką jam sakote, tai jau yra visai kita situacija. Apie tai dabar nekalbėsiu. Kad vaikas kalbėtų prasmingai, jis turi suprasti, ką reiškia žodžiai, veiksmai, prašymai ir santykiai tarp daiktų. Ir galiausiai kalbėjimas. Nuo 24 iki 30 mėnesių svarbu, kad vaikas ne tik turėtų pavienių žodžių, bet pradėtų juos jau jungti. Ten mama duok, dar noriu. Ten, pavyzdžiui, aišku, neaiškiai gali sakyti nejude. Ten šuo bėga, lėlė apapa, didėja mašina. Ir tokie junginiai, jie gali būti netaisyklingi, ten trumpi, su tokia vaikiška tartimi. Bet pats jungimas yra labai svarbus. Tai jau ne vien žodynas, tai jau yra maža mintis. Čia verta prisiminti, kad žodžių kiekio skaičiai skirtingose šaltiniuose skiriasi ir apie tai aš įrašysiu visiškai video atskirai. Ir vieni šaltiniai pateikia minimalias gaires, kiti kažkokius tai išveda vidurkius, o treti ten platesnius diapazonus. Todėl svarbiausia ne įsiminti kažkokią tai ten konkretų skaičių, kiek vaikas turi kalbėti, o suprasti kryptį. Žodynas turi augti. Žodžiai turi pradėti jungtis. Kalba turi būti naudojama bendravimui. Ir būtent čia labai dažnai tėvai užstringa. Vaikas lyg ir turi žodžių, sako mama, sako dio, dar, ne, au, brum, ten ar dar kažką, bet tie žodžiai jų nedaugėja, jie nejuda toliau, jie lieka pavieniai.
Vaikas dar nesako, mama duok, dar noriu, mašina važiuoja, lėlė miega. Ir tėvai, kai vaikas to nesako, dažnai klausia, kągi dabar daryti, ar man su tam vaikui reikia kartoti daugiau, ar pirkti kažkokias priemonės, ar laukti tiesiog, kol pradės jungti. Būtent šiam amžiui aš esu sukūrusi mokymus, kaip aktyvinti vaiko kalbą nuo 2 iki 2,5 metų ir juose labai praktiškai rodau su vaiku, kaip iš pavienių žodžių padėti vaikui pereiti prie kažkokių tai paprastų žodžių junginių, ne per tą pakartok pasakyk, o tiesiog per žaidimą, per buitinės situacijas. Ir ten kalbu apie tai, kokius netgi žodžius rinktis, kaip juos apžaisti, kaip kalbėti su vaiku, kad jis galėtų pats tą žodį spontaniškai pasakyti žaidybinėje situacijoje, o ne tik kaip papūgą pakartoti iš paskos. Nes šiame amžiuje labai svarbu ne tik pridėti daugiau žodžių, svarbu padėti vaikui suprasti, kaip žodžiai jungiasi tarpusavyje. Ir kai vaikas sako mašina, mes galime moduliuoti. Tai yra prijungti dar vieną žodį. Ten mašina važiuoja, taip. Kai sako duok, galime pridėti duok obuolį. Kai sako dar, galima parodyti, dar noriu. Tai yra mažas, bet labai svarbus tiltas nuo pavienio žodžio prie trumpo sakinuko. Na ir dabar pereikime prie antro laikotarpio nuo 30 iki 36 mėnesių. Stambioji motorika 3 metų pabaigoje tampa labiau koordinuota, savaime suprantama, ar ne? Vaikas jau ne tik bėga, bet gali bandyti važiuoti balansiniu dviračiu arba paspirtuku, laipioti žaidimo aikštelėje. Jis tikrai jau daug geriau jaučia savo kūną erdvėje, nors dar tikrai gali ir apgriūti, ir persistengti neapskaičiuoti savo greičio ar ten aukščio. Jis šokinėja ant grindų abiem kojom, nueina 3 metrus ant pirštų galų arba ant kulnų, nulipa laiptais nesilaikydamas už turėklų, stovi ant abiejų kojų užmerktomis akimis ir negriūva, nubėga 15 metrų irgi nenugriūdamas ir įsibėgėjęs peršoka per nubrėžtą liniją, moka nušokti nuo laiptelio irgi abiem kojom. Šiame amžiuje judėjimas labai padeda vaikui suprasti supantį, patirti pasaulį. Jis supranta aukštai, ten lenda po stalu ir supranta šoka į balą ir supranta šlapia, gilu, ten bum. Tai nereiškia, kad judesys tiesiogiai sukuria kalbą, bet jis sukuria patirtį, apie kurią galima su vaiku apkalbėti. Vaikas negali gerai suprasti žodžių, pavyzdžiui, per, jeigu jis niekada nelipo per pagalvę, per lazdą, nešoko per balą. Na, o smulkioji motorika nuo 30 iki 36 mėnesių, aišku, irgi tikslėja, vaikas tai auga. Ir jų vaikas gali suverti karoliukus, makaronus, jisai naudoja šakutę, jau bando ne tik nusirengti, bet ir apsirengti laisvesnius drabužius, jis piešia linijas, gali pamėgdžioti jau ir apskritimą, spausti plastiliną, plėšyti popierių, klijuoti lipdukus. Ir čia jau ne tik rankos darbas. Čia jau sueina viskas ir planavimas, kantrybė, sekos laikymasis. Gebėjimas užbaigti kad ir mažą užduotį. Jis jau stato bokštelį iš 4 kaladėlių, bando atsukti dangtelį ar ten pasukti rankeną durų. Ir kai vaikas suka dangtelį, jis turi suderinti rankos judesį, jėgą ir kryptį. Jeigu vaikas ten veria, sakykime, tai jisai mokosi išlaikyti tikslą. Aha, va, paėmiau, pataikiau, perveriau, patraukiau. Jeigu piešia kokią apskritimą, jisai mokosi uždaryti tą liniją, pataikyti. Jeigu rengiasi, jis pagalvokit, jis turi suprasti, kur rankovė, ar ten kur koja, kur priekis, kur nugara. Ir tokios paprastos buitinės užduotys yra tikrai ne laiko gaišinimas, o labai rimtos raidos treniruotės. O pažintinėje raidoje nuo 30 iki 36 mėnesių atsiranda daugiau supratimo apie taisyklės, apie seką, priežastį ir pasekmę. Vaikas jau pradeda suprasti paprastesnės tokias saugumo taisyklės. Pavyzdžiui, jeigu mes pasakom neliesk, kai yra kažkas karšta, kai spėjame, jisai
tą pradeda suprasti. Jis supranta, kad ir išmoksta, kad prieš valgį reikia nusiplauti rankas, ten prieš miegą valytis dantis, kad pažaidus reikia susitvarkyti žaislus. Aišku, jam dar reikia pagalbos, bet rutina jau tampa suprantama. Jis žino ir pažįsta savo daiktus, gali atrasti 2 paslėptus žaislus, pradeda ir supranta, jau ne tik pradeda vienas ir daug, atpažįsta paveikslėlėje pavaizduotą veiklą. Čia prasideda paprastesnis toks pasakojimas, supratimas. Vaikas gali žiūrėti į knygą ir atsakyti, kas paveikslėlėje vyksta. Ten kažkas tai bėga ar valgo, verkia, žaidžia. Tai yra labai svarbu, nes jis pradeda matyti ne tik daiktą, bet ir veiksmą. Ne tik, kad nupieštas šuo, bet šuo bėga. Ne tik ten berniukas, bet berniukas valgo. Veiksmažodžiai yra didžiulis žingsnis jau į sakinių plėtrą. Einam toliau apie žaidimą. Žaidimas nuo 30 iki 36 mėnesių tampa dar labiau siužetinis. Vaikas jau gali ne tik maitinti lėlę, bet ir sukurti kažkokią tai trumpą istoriją. O, lėlė pavalgė, ten jį skauda pilvą, važiuojam pas gydytoją, įų. O mašina ne tik važiuoja, bet veža krovinį, užstringa, ten sugenda, reikia remontuoti. Dėžė gali tapti namu, autobusu, lova, parduotuvė. Šiame amžiuje vaikas pradeda labiau jungti veiksmus į seką, tai yra labai svarbus kalbai, nes sakinio ir pasakojimo pagrindas taip pat yra žodžių seka. Pirmiausia įvyko tai, tada tai, paskui dar tai. Ir jeigu žaidime nėra sekos, dažnai sunkiau atsiranda ir sakiniai, pasakojimas. Todėl žaidimas 3 metais yra ne šiaip laisvalaikis, tai kalbos, mąstymo ir socialinių įgūdžių laboratorija. Toliau. Socialinė ir emocinė raida nuo 30 iki 30 mėnesių jau labiau krypsta į kitus vaikus. Vaikas pastebi kitus vaikus ir vis dažniau nori prisijungti prie kitų žaidimų. Jis gali dar nemokėti gražiai dalintis, gali prieiti ir atimti žaislą, gali supykti, bet pats noras būti su kitais jau stiprėja. Atsiranda daugiau aš ir kitas suvokimo. 3 metų link vaikas taip pat mokosi pamažu nusiraminti atsiskyrus nuo tėvų, pavyzdžiui, darželėje. Tai nereiškia, kad jis neturi verkti. Jis gali verkti, jis gali protestuoti, ten kabintis į koją, bet po truputį turėtų rastis gebėjimas nusiraminti su kito suaugusiojo pagalba, tiesiog priimti, kad taip yra neišvengiama ir viskas. O komunikacija nuo 30 iki 36 mėnesių tampa labiau panašiai į suaugusių pokalbį. Vaikas jau gali ne tik paprašyti, bet ir atsakyti, netgi paklausti, pakomentuoti, net jūs pataisyti, pasakyti savo vardą, pasakyti, ko nori ar nenori, kas ten atsitiko. Aišku, pokalbis dar yra labai trumpas ir vaikiškas, bet atsiranda tokie pirmin ir atgal mainai, tokie dialogai. Jūs sakote, vaikas atsako, jūs dar paklausite, jis dar kažką prideda. Ir tai yra labai svarbus etapas, nes kalba tampa santykiu. Vaikas jau mokosi pataikyti temą, mokosi atsakyti klausimą, suprasti, kad kitas žmogus galbūt nežino, ką jisai žino. Todėl tėvams verta ne tik klausinėti, kas čia, bet ir aiškintis, oi, o kas nutiko, o kur nuvažiavo mašina, oi, kodėl meška verkia, ką dabar darysime. Kalbos supratimas nuo 30 iki 36 mėnesių tampa sudėtingesnis. Vaikas jau turėtų suprasti ne tik vieną paprastą prašymą, bet ir 2 ar kartais 3 žingsnių instrukcijas. Ypač įprastose kasdieninėse situacijose. Pavyzdžiui, nueik į kambarį, pasiimk batus ir atnešk man. Jis pradeda suprasti klausimus, kas, kur, ką veikia ir kodėl, nors dar į klausimą kodėl pats nelabai gali atsakyti, labai paprastai ir kartais net nelogiškai. Čia labai svarbus supratimas vis dar lenkia kalbėjimą. 3 metų vaikas gali suprasti gerokai daugiau nei pasako.
Bet jeigu jam sunku suprasti net paprastus prašymus, jeigu jisai remiasi tik matoma situacija, o ne žodžiais, jeigu be gesto ar parodymo ten nesupranta, ko prašote, tikrai verta į tai atkreipti dėmesį. Ir kalbėjimas nuo 30 iki 36 mėnesių jau turėtų judėti į tos trumposius sakinukus. Vaikas gali kalbėti 2-3 žodžiais, o kai kurie net 4. Ir klausti, kas, jam turi rūpėti kodėl, įvardinti veiksmus paveikslėlyje, tikrai turi mokėti pasakyti savo vardą, kalboje naudoti veiksmažodžius, po truputį būdvardžius, vietos žodžių. Ir jo kalba nebūtinai dar gali būti aiški nepažįstamiems žmonėms, bet artimieji jau turėtų suprasti didelę dalį to, ką vaikas sako. Apie 3 metus jau toksai vien žodžių skaičiavimas tampa mažiau prasmingas, ne todėl, kad žodynas tampa nebesvarbus, o todėl, kad vaiko kalba jau tokia, per didelė, kad ją būtų įmanoma skaičiuoti žodis po žodžio. Iš tikrųjų, čia reikėtų daug svarbiau žiūrėti, ar vaikas jau jungia žodžius, ar kalba, kad ir labai trumpais sakinukais. Ir jei kalba, ar derina tarpusavyje žodžius linksniais, ar vartoja skirtingas žodžių rūšis, ar supranta klausimus, ar pasakoja, ar jo kalba turi prasme bendrajame. Dabar, kai mes jau aptarėme abu amžiaus tarpsnius, perimkime prie praktikos. Kągi galima daryti namie? Atrinkau keletą paprastų veiklų, kurios atrodo tokios labai kasdieniškos, bet iš tikrųjų paliečia skirtingas vaiko raidos sritis, tai judėjimas, smulkia motorika, mąstymą, žaidimą, socialinius įgūdžius, kalbos supratimą ir patį kalbėjimą. Pradėsiu nuo stambiosios motorikos, tai yra judėjimas su tikslu. Ne tiesiog palakstyk, o judėjimo turinčio tikslą. Pavyzdžiui, padėkite pagalvę ant grindų ir sakykite, lipam per pagalvę, per, prielinksnis, o dabar šokam, op, o dabar einam aplink. Vaikas čia mokosi ne tik judėti, jis jau mokosi suprasti erdvinės savokas, per, ant, po, aplink, aukštai, žemai, nes kalba atsiranda iš patirties. Kitas būdas galima labiau eiti sekos principų. Pavyzdžiui, pirmiausia, perlipam per pagalvę, tada įmetam kamuolį į dėžę, tada plojam. Vaikas mokosi laikytis 2-3 veiksmų sekos. Tai labai artima kalbos supratimui, nes ir kalboje reikia išlaikyti dėmesį, kas po ko vyksta. Labai tinka vaikams kamuolio žaidimai. Ten ridename kamuolį ir sakote, rieda, mano eilė, tavo eilė, spirk, pagavau, nukrito. Čia vaikas mokosi laukti, keistis eilėmis, suprasti veiksmus ir girdėti tuos žodžius, kurie kartojasi natūraliai. Tai iš tikrųjų labai gera situacija kalbai. Lauke galite žaisti sek paskui mane. Pavyzdžiui, jūs einate ant pirštų galų, tada atbulomis, tada ten pritupėte, šokate. Po to duodate vaikui, leidžiate vadovauti. Dabar tu parodyk. Čia ir vėl vaikas mokosi ir mėgdžioti, ir planuoti, ir vadovauti, ir laukti eilės, įvardinti veiksmus. Ten pavyzdžiui, einu, šoku, tupiu, bėgu, jie yra lengvai ištariami. Smulkioji motorika, tai pavyzdžiui, čia gali vaikas atsukti, užsukti didesnį dangtelį, įdėti šaukštus į stalčių, susekti skalbinių segtukus ant kažkokios tai dėžutės krašto, versti knygos puslapius, ten kažką smulkaus įdeda išima, o jūs tuo pat metu kalbate trumpai, oi atsukam, ten ar atidaryta, uždaryta, ups, idėjai, ups, iškrita. Dar viena, taip vaikas mokosi tikslinti rankų judesius, planuoti veiksmą ir kartu suprasti veiksmo žodžius. O piešimą galite pradėti labai paprastai, jūs tiesiog nubrėžėte liniją ir sakote, o žiūrėk, ilga, vaikas bando. Tada nupiešėte trumpą, sako trumpa. Galite piešti lietų, žiūrėk, lyja, ar ten takelį mašinai, ten kokią balą, pliaukšt. Tai piešimas tampa ne specialia užduotimi, o žaidimu su prasme. Ir smulkiai motorikai labai tinka plastilinas, bet ne šiaip
pažaisti su plastilinu, o darykite kartu. Spaudžiam, ten plėšiam, darom kamuoliuką, ui didelis, ui mažas, ilgas kirminas, ten supjaustom. Vaikas mokosi ir jėgos, ir formos, tuo pačiu ir dydžio, veiksmo žodžių, o rankos tuo metu dirba labai aktyviai. Ir virtuvė šiame amžiuje yra puikiai raidos tobulinimo vieta. Vaikui duokite nuplauti obuolį, agurką, įdėti į dubenį, ten pamaišyti tešlą, pabarstyti sūrį, pakomentuokit, va, plaunam, šlapės, maišom, pilam, čia daug, mažai. Vienu metu vyksta savarankiškumas ir smulkioji motorika, ir pažintinė raida, ir kalba. Ir dar pažintiniai raidai labai tinka tokios paprastos problemų sprendimo situacijos. Na, pavyzdžiui, padėkite mėgstamą žaislą truputį aukščiau, negu jis pasiekia, ir šalia pastatykite ten saugią taburetę. Neskubėkite iš karto paduoti. Pasakykite, ui, aukštai nepasieki, kągi mes dabar darysim? Lipam? Atsargiai. Vaikas mokosi ne tik pasiekti daiktą, jis mokosi galvoti, kad štai yra problema ir yra kažkoks tai būdas ją išspręsti. Ir nepamirškite rūšiavimo, nes specialiai ten kažkokios priemonės prie stalo, o buityje. Aha, čia dedame kojines, čia kelnes, pavyzdžiui, iš skalbimo mašinos, čia mašinėlės, čia gyvūnai. Pažiūrėk, suras tokį pat. Vaikas mokosi kategorijų, jie mokosi panašumo ir skirtumo, o tai padeda tvarkyti ir savo žodyną galvoje. O žaidime vaikui labai reikia visada suaugusio modelio. Jeigu vaikas tik tais ten stumdo mašiną, jūs galite prisėsti ir pridėti veiksmą. O, žiūrėk, mašina važiuoja. Stop! Sugedo. Taisom. Jei maitina lėlę, pridėkite ten kažką. O žiūrėk, lėlė valgo. Kaip jin valgo? Am. Nori dar? O gerti? Nereikia kažkokių ilgų siužetų, užtenka vienu žingsniu praplėsti tai, ką vaikas jau daro. Žaidimą plėskite į mažas tokias istorijas. Jei vaikas turi lėlę, galima žaisti ten. Lėlė atsikėlė, lėlė nusiprausė, lėlė kosėje ten arba išėjo į lauką. Jeigu su mašinėlėm, ten mašina, kaip ir minėjau, važiavo, sugedo, atvažiavo meistras, jis ten taisė. Va, žiūrėk, ir vėl važiuoja, viskas vėl gerai. Ir svarbu ne žaislų kiekis, o veiksmų seka. Tokios sekos tampa pasakojimo pagrindu. O komunikacijai naudokite pasirinkimus. Neklauskite abstrakčiai, ko tu nori, kai vaikas rodo, o geriau rodykite 2 daiktus, tu nori obuolio ar bananų. Jeigu vaikas rodo ten į obuolius, jūs įvardinkite, o tu nori obuolio. Tai vaikas mokosi, kad jo gestas turi žodį, o žodis padeda būti suprastam. Komunikacijai kurkite pokalbius, ne tik klausinėkit vaiko. Vietoj nuolatinio, kas čia knygelė, galima sakyti, aš matau šunį, jis bėga, o tu ką matai? Jei vaikas atsako vienu žodžiu, jūs praplečiat, pavyzdžiui, jis ten sako katė, jūs sakot, o taip, katė irgi bėga. Taip vaikas mokosi, kad pokalbis yra ne kažkoks tėvų kamantinėjimas, o bendravimas. O kalbos supratimui duokite trumpus, aiškius prašymus. Paimk kamuolį. Kai tai pavyksta, pridėkite antrą veiksmą. Paimk kamuolį ir įdėk į dėžę. Jeigu kartais nepavyksta, nesakykit vaikui 5 kartus. Geriau tiesiog parodykite, padėkite jam suprasti ir pakartokite tai dar kartą trumpai. Vaikui nereikia daug žodžių, jam reikia pavyzdžio. Nes tikslas yra mokytis klausyti, išlaikyti informaciją ir atlikti veiksmus iš eilės. Kalbėjimui svarbiausia ne spausti kartoti, o modeliuoti. Jei vaikas, kaip jau ir minėjau, sako vieną žodį mašina, mes sakome, pridedam antrą žodį, mašina važiuoja. Jei sako duok, mes pridedam duok obuolį. Jei sako dar, mes sakome nori dar. Tai labai paprastas principas, vaiko žodį praplečiame vienu žingsniu. Ne iki kažkokio ilgo sakinio, o tiesiog tik tiek, kiek pats vaikas gali pasakyti. Ir kai jau kalba 2 žodžių junginys, mes vėl sakinį ilginame. Pavyzdžiui, sako šuo bėga. Galim jau tada pridėti didelis šuo bėga. Jis sako ten lėlė miega,
Galim paklausti, Lėlė miega lovoje. Ir su vaiku labai gerai veikia knygos, bet turiu omeny ne vien skaitimas, ten nuo pradžios iki galo, galima versti puslapius ir kalbėti apie tą paveikslėlį, kurį matome, kas čia, aptarti, ką jis daro, kur jis eina, ar ten kodėl verkia. Ir jei vaikas neatsako, atsakome mes patys. Tėvai kartais galvoja, kad jei vaikas neatsakė, tai tas lavinimas nepavyko. Iš tikrųjų, tuo metu mes vis tiek duodame kalbos modelį. Ir dar kartą primenu, neverskite vaiko nuolatinių pakartokų. Vaikui reikia kartojimo, bet ne per spaudimą. Kartojimas turi būti tiesiog įpintas į žaidimą, į veiksmą, į rutiną. Jeigu kasdien sakome, ten plauname rankas, valome dantis, dedamės batus, einame į lauką, vaikas tą kalbą girdi prasmingoje situacijoje ir taip žodžiai įsitvirtina ženkliai natūraliau. Na, o dabar apibendrinkime. Taigi, nuo 2 iki 3 metų vaikas pasikeičia visas. 2 metų mes dažnai girdime pavienius žodžius, ten galbūt jau pirmus junginius, dar būna daug rodomųjų gestų, bet tuo pačiu ir daug vaiko noro bendrauti. Iki 30 mėnesių stiprėja simbolinis žaidimas, problemų sprendimas, 2 žingsnių instrukcijų supratimas, žodžių jungimas, savarankiškumas ir koordinacija. O nuo 30 iki 36 mėnesių vaikas vis labiau pereina į kalbėjimą trumpais sakiniais, į paprastą pokalbį, į siužetinį žaidimą, ilgesnės veiksmų sekas ir aktyvesnį bendravimą su kitais vaikais. Jeigu klausydami pagalvojate, o mano vaikui jau 2, bet žodžių junginių dar nėra, arba jis turi pavienių žodžių, bet nežinau, kaip ten juos išmokyti sujungti, tai kviečiu pasižiūrėti mano mokymus. Tikrai jie yra labai geri. Kaip aktyvinti vaiko kalbą nuo 2 iki 2,5 metų. Šios mokymus sudėjau tai, ko dažniausiai tėvai klausia konsultacijose, nuo ko pradėti, kokius žodžius rinktis, kaip kalbą įpinti į žaidimą, kaip panaudoti kasdieninėse situacijose ir kaip pereiti nuo mama dar prie pirmų žodžių junginių. Tai nėra mokymai apie tai, kaip vaiką mokyti kartoti. Priešingai, tai mokymai yra apie tai, kaip suprasti, kas šiame amžiuje turi formuotis, kaip padėti vaikui kalbėti natūraliai, tiesiog per santykį, veiksmą, žaidimą, pasirinkimą, per galbūt prašymą ir vaikui pasiekiamus kalbos modelius, lengvo tarimo žodžius. Ir nuorodą į šios mokymus paliksiu po šiuo video, o pabaigai noriu pasakyti, niekada nelyginkite vaiko tik pagal tai, kiek dabar žodžių jisai pasako. Žiūrėkite plačiau, pažiūrėkite, ar jisai supranta, ar jisai rodo, ar jis komunikuoja, mėgdžioja, ar žaidžia ir apskritai ar juda į priekį. Ar jo žodynas platėja, ar jau atsiranda kažkokie junginiai, nes vaiko raida tai nėra skaičius. Tai yra visas vaiko veikimo, mąstymo, judėjimo, bendravimo ir kalbėjimo vaizdas. O jeigu šis video buvo naudingas, parašykite komentaruose, kiek jūsų vaikui metų ir kas šiuo metu kelia daugiausia klausimų. Kalba, žaidimas, ilgesys, supratimas, gal savarankiškumas. Nepamirškite paspausti patinka, prenumeruokite mano kanalą ir mes susitiksime kitame video. Ačiū, kad žiūrėjote iki galo. Iki.